Sveiki, su jumis ir vėl aš, Austėja iš Kibbles, ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Kaip aš jūsų visų pasiilgau. Tikiuosi, jūs irgi mane. Jau nubūno mane. Ne, šiaip jei rimtai tikrai labai pasiilgau ir džiaugiuosi, kad vėl esu čia ir galim šokti tiesiai į žinias. Pasirodo, kad Intel 13 ir 14 kartos procesoriai susiduria su rimtomis problemomis. Pranešta, kad vartotojai 13 kartos Raptor Lake procesorius grąžina net 4 kartus dažniau, o ir 14 kartos net 3 kartus dažniau nei 12 kartos Alder Lake procesorius. Ir tai nesibaigia. Vartotojai vis dažniau grąžina šios procesorius, o per pirmuosius 6 mėnesius nuo jų išleidimo grąžintų procesorių kiekis tiek 13, tiek 14 kartos buvo beveik identiškas. Tad kodėl taip yra? Pasirodo, problemos kyla dėl gamybinių klaidų ir padidėjusios įtampos kompiuteryje. Intel rugpjūčio viduryje planuoja išleisti kodo atnaujinimą, kuris turėtų pašalinti procesorių gedimus esant didesniai įtampai. Tačiau tai nepataisys jau sugadintų procesorių ir dar neaišku, ar sutaisys nesugedusius. Nors Intel pažadai, kad intensyviai tirs, kokia gamybinė klaida galėjo priversti procesorių sugesti, kol kas tik lieka pažadais, pasirodo procesorių pardavimas nebus sustabdytas. Bent jau iki tol, kol rugpjūčio mėnesį bus patvirtintas atnaujinimas ir paleistas į pasaulį kaip dabartinių procesorių alternatyva. Intel viešai neatskleidžia, kiek procesorių yra negrįžtamai pažeisti ir nieko nekomentuoja apie garantijos pratęsimą ar įspėjamuosius pranešimus apie problemą. Taip pat, nusimesdami šiek tiek atsakomybės nuo savo pečių, Intel rekomenduoja patiems vartotojams užsitikrinti teisingą procesoriaus naudojimą, laikantis numatytųjų nustatymų ir atsinaujinti BIOS. Ši situacija gali itin neigiamai paveikti vartotojų pasirinkimą, kurį galiausiai procesorių pirkti, ypač atsižvelgiant į artėjantį Arrow Lake ir Ryzen 9000 procesorių išleidimą. Kai šiais laikais konkurencija yra tokia stipri, kartais atrodo, kad nėra vietos, kur klysti. Kaip iš to išsisuks Intel, pamatysim ateityje. ASRock pristatė naujas vaizdo plokštės be ventiliatorių? Ką? Pasyviai aušinamos vaizdo plokštės Radeon RX 7900 XTX Passive 24 GB ir RX 7900 XT Passive 20 GB turėtų būti išleidžiamos dar šiais metais. Sorą išnaudoju išplaučią. Jos aušinimui naudoja garų kameros aušintuvą ir specialias briaunas iš aliuminio dar efektyvesniam šilumos išsklaidymui. Tokios pasyvios vaizdo plokštės, kaip matysit mūsų pateiktose vizualuose, yra mažesnės ir lengvesnės, tačiau turi ir mažesnį lower clock speeds. Gale taip pat yra metalinės plokštelės, kurios ne tik užtikrina konstrukcijos tvirtumą, bet ir palengvina cable managementą. Bet jos nebus pritaikytos gameriams ir su jie daug FPS-ų neišgausi. Bet jei reikia vaizdo plokščių serveriui, Radeon RX 7900 XTX Passive bus jūsų pasirinkimas. Kol kas dar nėra aišku, kada šios vaizdo plokštės bus prieinamos ir kokia bus jų vertė, tačiau tikimasi, kad kainos bus panašios į oro aušinamus modelius su ventiliatoriais. Kai kam 7 metai gali atrodyti kaip labai ilgas laiko tarpas, tačiau tik ne Nintendo. Praėjus tik 7 metams po Nintendo Switch išleidimo, pagaliau išleidžiamas oficialus Joy-Con įkrovimo stovas. Jei atvirai, oficialaus stovo poreikis niekada ir nebuvo išaugęs. Klausėte, kaip tada iki šiol visi Nintendo vartotojai krovė savo valdiklius? Jie naudojo Switch docką arba įvairius trečiųjų šalių sukurtus stovus. Aš tai tiesiog išmesdavau, kai išsikraudavau ir nusipirkdavau naują. Bet grįžkime prie to, kad nėra nieko geriau kaip originalas. Nepaisant trečiųjų šalių alternatyvo egzistavimo, Nintendo įkrovimo stovas bus patogesnis, na ir žinoma, puikiai pritaikytas krauti visus Joy-Con valdiklius, įskaitant Nintendo Entertainment System. Stovą bus galima naudoti tiek vertikaliai, tiek horizontaliai. Jis gali būti prijungiamas su USB-C jungtimi prie Switch docko arba kitų maitinimo šaltinių. Toks jausmas, kad jie kūrė šį krovimo stovą ne Nintendo Switch konsoliai. Spoiler alert, mūsų akylusis editorius pastebėjo, kad yra milžiniška tikimybė, jog Nintendo Switch 2 valdikliai bus lygiai tokie patys kaip originalaus Nintendo Switch. Kitaip, šis įkrovimo stovas ir jo išleidimas netektų prasmės. Ar tai paneigia prieš tai sklandžiusius gandus apie visiškai kitokį Nintendo Switch 2 dizainą? Ar gali būti, kad keisis tik pati konsolė ir jos techninės specifikacijos? Kiek daug neatsakytų klausimų, į kuriuos mums tiesiog būtina turėti atsakymus? Tautvilo mėgstamas ir jau ilgą laiką naudojamas įrankių rinkinys dabar dar mažesnis. Kalbame apie iFixit, kurie pristatė naują specializuotą įrankių rinkinį. Jis skirtas remontuoti ir prižiūrėti mini konsolės kaip Nintendo Switch ir Steam Deck, bet tiks ir PS5 priežiūrai.
Šis rinkinys bus daug pigesnis nei populiariausias ProTech Toolkit ir kainuos tik 12 €. Į rinkinį įeina atsuktuvas su įvairiais antgaliais, mažas šepetėlis valymui, pincetas ir specialus įrankis korpusui atidaryti. Rinkinys yra itin kompaktiškas, patogus naudoti ir puikiai tinka pradedantiesiems. Jis taip pat gali būti naudojamas, kai jums reikia atsukti kažką itin mažo, pavyzdžiui, vaikų žaislus ar kitas žaidimų konsolės, kad pakeisti baterijas. Tačiau jei esate ne tik paprastas vartotojas, bet tikras konsolių entuziastas ir mėgstate viską ardyti bei taisyti pats, jums verta papildomai įsigyti Eye-Opener įrankį. Jis kainuos 18 € ir bus skirtas Steam Deck ir Nintendo Switch ekranų keitimui. Bet vis tiek pigiau nei 75 € kainuojantis ProTech Toolkit. Ir tarkim, pasibaigus garantiniam laikotarpiui, ekraną galėtumėte susitaisyti patys. Vėl išleidžiama niekas. Tokie ir panašus dviprasmiški juokeliai nuolat sklando ore, kai kalbama apie vieną iš staigiai išgarsėjusių telefonų gamintojų – Nothing. Nepraėjus net pusmečiui nuo Nothing Phone 2a išleidimo, britų įmonė žada savo gerbėjams dar Liepos pabaigoje išleisti Nothing Phone 2a+. Teigiama, kad tai bus nepaprastas modelis pagrįstas Nothing Phone 2a, bet su itin reikšmingais patobulinimais. Tikimasi, kad plus reiškia didesnį ekraną, daugiau atminties, didesnę baterijos talpą ir dar daugiau apšvietimo zonų telefono nugarėlėje. Teigiama, kad Nothing Phone 2a+ turės 50 megapikselių priekinę kamerą vietoj 32 ir dvigubą 50 megapikselių galinę kamerą su 50 W įkrovimu vietoj 45. Gali būti, kad šis atnaujintas modelis turės belaidį įkrovimą, kurio trūko 2a modelyje. Telefonas turės MediaTek Dimensity 7350 mikroschemų rinkinį. Nothing paskelbė, kad naujasis Nothing Phone 2a+ oficialiai pristatomas Liepos 31 dieną 5 val. Ryto mūsų laiku. Telefoną bus galima įsigyti 8 GB arba 12 GB RAM su 256 GB vidinės atminties. Spėjama, kad plus modelis turėtų būti prieinamas visame pasaulyje, įskaitant ir Jungtinės Amerikos valstijas, skirtingai nei jo pirmtakas. Tikimasi, kad Nothing Phone 2a+ pasiūlys gerą kainos ir kokybės santykį, išlaikydamas prieinamą kainą mažesnę nei 425 €. Be Nothing Phone 2a+, Nothing taip pat planuoja išleisti 3 pigius priedus kartu su CMF prekiniu ženklu. CMF Phone 1, CMF Watch Pro 2 ir CMF Buds Pro 2, kur kiekvienas kainuos mažiau nei po 180 €. Google pradangino 15 milijonų žmonių slaptažodžių. Praeitose savaitės naujienose Emma minėjo, jog dėl CrowdStrike sukelto Windows mėlynojo ekrano pasaulyje kilo chaosas. Ir pasirodo, kad tai buvo ne IT sutrikimų pabaiga. Liepos 24 dieną Google pastebėjo, kad daugelis Windows vartotojų negalėjo rasti arba išsaugoti naujai savo slaptažodžių. Ši problema sukėlė daug nepatogumų Chrome naršyklės naudotojams visame pasaulyje. Nors Google paskelbė, kad nukentėjo tik 2 procentai vartotojų, bet iš 750 milijonų gaunasi visai didelis skaičius. Skamba taip, lyg juos kažkas skriaudė, kai tariam nukentėjo. Google teigia, kad problema kilo dėl dar vienos sistemos konfiguracijos, kuri buvo įdiegta be tinkamos apsaugos nuo galimų sutrikimų. Panašus pasiteisinimas kaip ir CrowdStrike. Nors Google jau išsprendė šią problemą ir teigia, kad problema buvo tik Chrome naršyklės M127 versijoje, naudojant Windows platformą, bet kažkaip nesuteikia jokio užtikrintumo, kad taip nenutiks ateityje. Once again, Linux ir macOS vartotojai eilinį kartą švenčia savo gyvenimo pasirinkimus. Moral of the story – visgi reikia patiems prisiminti savo slaptažodžius, o ne pasitikėti Chrome naršyklę ir Google. That's actually so real. Prieš 2 metus nuhakino mano Google slaptažodžius, pavogė mano universiteto e-mailą, darbo e-mailą, mano Riot Valorant accountą, mano Instagramą, Facebooką, Twitterį, YouTube. Likau asmenybės visiškai. Net mano LinkedIną nuvogė ir aš vis dar jo neatgavau. Mano LinkedIną dabar yra kažkokia kinietiška moteris. Anyways. Tiek tų žinių šios savaitės Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad vėl mane žiūrėjot. Kviečiu užsiregistruoti į mūsų Call of Duty turnyrą, kurį hostina Tautvilas su Matuliu rugpjūčio 16. Registruokitės jau dabar, prizai yra liuksusiniai ir sekite mus visose socialinėse platformose ir susitiksim kitą savaitę. Ate! Joke!